Gabrielius Landsbergis taip pat sako nematantis galimybės sudaryti koaliciją su valstiečiais, nors neatmeta, kad bus pasiekti susitarimai atskirais klausimais. Socialdemokratams svarstant trauktis iš koalicijos, premjeras rudens politinę darbotvarkę ketina asmeniškai aptarti su visų Seimo frakcijų vadovais. Atidarius 400 naujų įstatymų projektų yra tikimybė, kad juos bus priregistruota visiškai neįsivaizduojamai bet kas. Ar ne, dalykai, kurie gali spraudinti mūsų biudžetą, kurie gali sukurti naujas mokestines taisyklės, ir čia jau niekas, nei vyriausybė, nei premjeras, to suvaldyti negalės, tai turi suvaldyti Seimas, kuriame mes nežinom, ar yra valdančioji dauguma. Na ir mano vienas iš pagrindinių klausimų yra, kaip tai atrodys, ar ne, ar mes iš tikrųjų nesam pasileidę rogutėmis nuo kalno be stabdžių. Ir apačioje laukiantis medžiai gali mus pasitikti ne tik sulaužytomis kojomis, bet ir kur kas blogesniais dalykais. Lietuvai reikalingi tokie sutikimai, kad būtų priimami sprendimai, kad būtų išklausoma ir atsižvelgiama į kuo platesnį visuomenės ratą, nes politinės partijos už jų stovi labai konkretus šalies žmonės su savo viltim, interesais, norais, politiniam pažiūrom, dėl to, kalbant apie klausimus, na, tą patį galime biudžetą valstybės paminėti, tai matyti esminis dokumentas, svarbiausias dokumentas, kuris paliečia mus visus.